sveiki visi, malonu būti čia ir dalyvauti renginį ir pasidalinti iš tikrųjų istoriją, kurią pergyvenom, visiškai neplanavom ir buvom pasiruošę, sakyčiau, visai kitam scenarijui. Tai jeigu trumpai, į kur mes atėjom, tai atėjom į nežinomybę. Kadangi esam didelės grupės narys, tai turėjom nemažai informacijos, kas dedasi vakarų Europoje, kas dedasi Italijoje, Ispanijoje, Prancūzijoje, kaip ten uždarinėjamos įmonės, kaip užsidarinėja tam tikrų regionai, mūsų pačių veikla ten pradėjo strikt, kai kurios įmonės dirbo 2 dienas per savaitę, kai kurios kelias savaitės iš vis nedirbo. Tai planas buvo toksai maždaug, kad ateis virusas, kol kas Lietuvoje jau buvo gana mažai, teks mažinti resursus, trumpinti darbo laikus ir bus gal kažkas panašaus kaip 8 metų krizė. Tačiau situacija buvo visiškai kitokia. 16 dieną, kas įvyko, tai susiformavo mūsų krizių valdymo komitetas, kuris sėkmingai visą krizės laikotarpį kiekvieną dieną 2 valandą dienos turėjom telekonferenciją ir sprendėm problemas realiu laiku. Tai pirmiausia, su kuo susidūrėm, tai darbuotojų požiūris. Kurjeriai, kurie iš pradžių kaip ir nelabai reagavo, bet kuo daugiau buvo informacijos, kuo daugiau buvo kalbama apie tai, atsirado nerimas, buvo didžiulis trūkumas saugumo priemonių, buvo, kaip sakyt, žiūrkių lenktynės, kas pirmas gaus kaukių, pirštinių, dezinfekcinio skysčio. Tačiau spėjom pasiruošti, viską sureagavom ir visi kurjeriai, kai jau tas nerimas buvo pasiekęs piką, buvo aprūpinti saugumo priemonėm ir pradėjom, sakysim, tą kelionę. Tai su kiekiu iš tikrųjų lūkesčiai mūsų buvo visai kitokie. Tačiau pirmos dienos po 16, 17, 18 parodė, kad mes turėsim vis tik kalėdas pavasarį. Mūsų versle pikas yra vienas metinis, paprastai yra kalėda, kalėdų laikotarpis, kai gruodžio mėnesį siuntų kiekiai išaugia 40-50%. Tai balandžio mėnesį pas mūsų siuntų kiekis buvo išaugęs 70%. Ir mums reikėjo suvaldyti operacijas, realiai turėjom savaitę, 1.5, kad mūsų sistema užsikurtų pilnu tempu ir mes galėtume su tuo kiekiu susivaldyti. Iš tikrųjų, didžiausias krūvis teko Vilniui, nes gal Vilniui žmonės buvo labiau įpratę apsipirkinėti internetu ir jiems tas išėjimas iš fizinės prekybos į internetinę nebuvo toksai sudėtingas ir nebuvo kažkas naujo. Tai Vilnius pas mus realiai lūžo savaitę, nes sistema tiek gavo siuntų, kiek jinai realiai nesugeba suvalgyti. Tai vienas iš mūsų sėkmės elementų buvo, kad mes pradėjom taikyti FIFO metodą ir į sistemą paduot tiek siuntų, kiek jinai gali suvalgyti. Ir lygiai greičiai didinom kurjerių skaičių. Tai per 2 savaites mes Lietuvoje pasamdėm 200 kurjerių, 20 papildomų tiekėjų, kurie mums tas paslaugas teikia. Ir iš tikrųjų, kaip ir kolega minėjo, samdėm visus, kas moka vairuot, turi automobilį ir padėjom tiem verslam, kurie tuo metu neturėjo darbo, bet turėjo žmonės ir automobilius. Tai iš tikrųjų, iššūkių buvo daug, siuntų srautas buvo tos, kad pirmą savaitę papildomai įsinovavom 5000 kvadratinių metrų sandėlių, užsipildė realiai per 3 dienas, bet sėkmės faktorius, sakysim, yra tame, kad buvom, nes kiekvienais metam turim kalėdų piką. Jisai yra planuotas, jiem ruošėmės, viskas tvarkoj, bet tie įgūdžiai ir tos žinios know-how mums padėjo greitai aprūpinti naujus kurjerius įrangą, kad jie pilnai įsivažiuotų į sistemą. Čia trumpai, kaip atrodė mūsų verslas, tai iki piko mes buvom, balta linija yra B2B, raudona linija yra B2C. Tai balandis pas mus buvo pikų pikas, tai čia, jeigu pasižiūrėt,
mes Kalėdos buvo pas mus gal šitoj vietoj pernai metais. Balandžio mėnesį atsidūrėm naujoje realybėje. Ir pabaigai norėčiau tris sėkmės faktorius trumpai. Tai organizacijos kultūra, lyderystė ir komunikacija. Daug dirbom įmonėje iki piko neplanuodami, kad žmonės įtraukti į mūsų veiklą. Tas labai puikiai suveikė krizinio momentu. Lyderystė, žmonės jautė, kad vadovai yra vietoje, priima sprendimus čia ir dabar. Ir komunikacija. Šiais laikais be komunikacijos nieko nepadarysi. Komunikacija su darbuotojais ypatingai per krizę padėjo nuramint ir visus nukreip darbai. Trumpai tiek, ačiū.